Sveiki, Patreonai. Yeah, aš žinokit negaliu, aš džiaugiuosi, kad ta žiema buvo trumpa, nes ir man nepatiko, sąžiningai. O va, paėmės pinigą rankas ir ieškodamas vienos kitos žuvies senvagį, aš tikrai jaučiuosi daug smagiau. Judesys, judėjimas, vaikščiojimas, ieškojimas, bandymas atrasti dienos spalvą, bandymas atrasti dienos pravedimą. Tai yra labai svarbu, ypatingai dabar, kai vanduo toks ledinis, yra begalė niuansiukų tam, kad gerai gaudyti žuvį. Taip, ją įmanoma gaudyti visur ir visada, bet kokiu metu laiku. Bet yra begalė smulkių, mažyčių dalelyčių, iš kurių susideda jūsų gera žuklė. Tai mes su jumis kaip visada dalinamės tą informaciją mūsų filmuose. Milijonas ačiū, kad esate kartu. Na, o kitiem noriu priminti, kad jungitės į mūsų Žvėjo TV Patreon platformą. Ten viskas iki smulkmenų. Viską išnarstom, viską įsiaiškinam tam, kad jūsų žuklės būtų geresnės ir kokybiškesnės. Kad jūs pagautumėt elementariai žuvies. Tai laukiami visi. Ir noriu priminti, kad mūsų Patreonai filmus apie žuklę mato jau penktadienį vakarą ir gali planuoti savo savaitgalius.